Šiandien svečiuose mūsų geras pažįstamas Andrius. Visada atsimenu jį ne tik iš pranešimų, bet ir iš kolegų, kurie buvo jo artimesni draugai bendravimo, jog tai labai originaliai mąstantis. Sakykime taip, pridėsiu šiandien seminarę mokslininkas ir visiems mums bus didelis pliusas, nauda iš tikrųjų iš to išgirsti, ką Andrius dabar daro. Ir tai ne visai sutampa su to, ką mes užsiimam, bet tai yra būtent naudinga praplėstai kelti. Taip kad, Andriau, klausimas dabar jums iškart klausimus galima bus uždavinėti to pranešimo metu ar pabaigus? Aš siūlau, kad aš parodysiu 2-3 skaidrės ir tada, duosiu, pasitikrinsiu, ar yra klausimų, ar yra pastabų. Ir tai po truputį bus interaktyvus dalyvavimas. Aš kažką pristatau. Man taigi pasakė po egzaminos. Kas neišlaikys egzaminą, bus pašalintas. Egzaminas, ar jums įdomu ar neįdomu. Tai čia mane egzaminuosi, ne? Gerai, tai tada prašau, jums dabar. Ačiū jums. Man labai malonu yra jums pristatyti savo darbus. Aš esu, kaip Teresė prisimena, čia kalbėjęs gal prieš kokius 7 metus, būtent apie šitą sumanymą ir galiu dabar kažkokius vaisius pristatyti. Ir čia yra, kaip vadinasi, savasties būsenų modeliavimas Hamiltoniano 3 kvantinėmis simetrijomis bei Bott periodiškumu. Tai jūs modeliuojate labai gyvenimiškus, dalykiškus, tikroviškus reiškinius, neginčytinus. Aš bandysiu pamodeliuoti tokius miglotus vidaus gyvenimo reiškinius ir ar tai pavyks ar nepavyks, tai galima kritikuoti, bet yra tokios pastangos. Tai čia pradėsiu nuo pabaigos, ką aš norėčiau paaiškinti ir daug ką kalbėsiu, dažnai bus nesuprantama. Tai aš pasistengsiu iš pradžių, kad būtų nors kažkas suprantama. Suprantama, kad modeliuojant vidinį mūsų gyvenimą, bandant kažkaip tą nusakyti, galima suprasti kaip pokalbį tarp skirtingų sąmoningumo lygmenų. Tai bus 3 lygmenys. Pasąmonė, kuri nesąmoningai žino, vadinasi, ištisai, tarp pasąmonės, sąmonės, sąmoningumo, kaip pavadinsiu. Tai jas paskui bandysiu sulyginti ir parodyti, kaip iškyla su kvantinėmis simetrijomis. Yra 3, yra čia T, C, S. Aš jas tuoj pristatysiu. Ir pradžioje tos 3 sąmoningumo lygmenis bandysiu perteikti. Paskui į pabaigą, kiek bus laiko, aš apie šitą proto būsenų ratą, kuris kurį tirdamas bandau parodyti, kaip jis modeliuojamas, kaip jį galima modeliuoti Bott periodiškumu. Tai gal tiesiog pradėsiu nuo to, kas, kaip čia, pereiti kitą, čia. Tai čia yra tai, ką noriu jums pirmiausia bandyti pristatyti. Kad įsivaizduot mūsų vidinį gyvenimą kaip pokalbį tarp 3 sąmoningumo lygmenų arba 3 protų, kaip vadinu. Aš juos čia kartais pažymiu kinų raštais. Čia yra skaičius 1 į 2 ar 3 san, kad kartais pažymėti. Ir aš tą pokalbį įsivaizduoju taip, kad pirmiausia sąmoningumo lygmuo yra mano protas man tarė, kad jis kažką žino. Aš vis tiek noriu iškart paklausti, dabar jūs labai įdomu žengiant žingsnį, jūs įvedėte kinetiškus skaičius. Kodėl? Kodėl negalėjo, pavyzdžiui, romėnų skaičiai būtų, netinka jūs? Ką nori to pasakyti? Aš noriu pasakyti, kad aš rašiau straipsnį, apžvelgiau šitą visą darbą balandžio mėnesį bendrojo dirbtinio intelekto konferenciją. Pasiūlė, jeigu buvo galima 10 puslapių rašyti. Ir aš turėjau labai daug ką pasakyti, reikėjo kuo glaučiau.
Tai aš supratau, kad kartu tokius terminus, pasąmonė, sąmonė, sąmoningumas, panašiai, tas užima daug žodžių. Tai pirmiausia, man reikėjo ženklo kažkokio. Ir tada aš galvoju, nu kokį tada ženklą susigalvot. O graikiškos raidės, romėnų skaičiai panašiai yra labai dažnai naudojami ir aš galvoju, aš prisiminiau, kad kadangi mokausi kinų kalbos, vis po truputį, kad tas 1, 2, 3 čia labai gražiai atsispindi, nes yra 1, yra 2, yra 3. Ir aš dar pridėjau tokį kotą, kad gautųsi tokia vėliavėlė, dėl to, kad toksai brūkšnys, jeigu paleisiu į vieną tokį, jis bus nesuprastas. Bet jeigu tokį kotą pridedu, tai tada visiems aišku, kad čia yra, tai čia tiesiog yra nauji ženklai. Bet su kiniečių filosofija, su kažkuo jūs šiandien nesiruošite? Ne, bet čia yra, aš sakyčiau, čia labiau yra globalus mąstymas. Kad yra milžiniška civilizacija, kodėl neatsiremt, kad ir tokį paprasčiausią dalyką, kad jų labai parankų ženklai. Tai čia apie tai. Tai tas pokalbis yra ištisas srautas, ar pojūčių, nuotaikų, įvaizdžių, faktų kažkokių. Ir jie visi tvirtina, kad aš šitą žinau. Dabar kodėl tai žinau ir kaip tai atsirado, man nepasako. Bet yra tiesiog toksai srautas visokių žinių. Ir tas žinias žinom nesąmoninga kažkaip. Paskui yra kitas dalyvis tame pokalbį. Yra toksai tardymas ištisai, toks plepėjimas, kalbėjimas, toks aptarimas savo viso gyvenimo. Ir aš jį suprantu kaip klausinėjimą. Ir iš tikrųjų kiekvienas žodis yra kaip ir klausimas. Tai, pavyzdžiui, jeigu aš panaudoju žodį arklys, tai iš tikrųjų tai veikia kaip klausimas, kas yra arklys. Ir tada man anas protas gali parodyti arba kažkokį vaizdinį, arba primint kažkokį faktą, arba pažįstamą arklį. Tai gaunasi, ir aš čia bandysiu tą įvairiai matematiškai pavaizduoti, tai gaunasi toks pokalbis tarp numanančio, žinančio proto ir tardančio, nežinančio. Tas numanantis pasąmonė, nesąmoningai. Tiesiog kažkur ištraukia iš kažkur. O sąmonė nieko bando valdyti padėtį, tardyti ir panašiai. O trečias, visavertis sąmoningumas, jisai lygina tuos du skirtingus protus, kad ta pati informacija būtų dviem pavidalais. Tai, ką žinome, tai, ko nežinome. Tas yra tada labai tvaru, kai tą patį dalyką galima mąstyti iš dviejų skirtingų kampų, tai sulygina ir paskui renkasi kažkokiu momentu, kad, pavyzdžiui, tokioj, kai man sekasi, pavyzdžiui, tai tada gal man veikti intuityviai, ne? O kai nesiseka, arba kai yra pavojinga, tada labai atsargiai viską suskaldyti į atitinkamus žingsnius, veikti logiškai. Tai eksperimentinė psichologija yra, pavyzdžiui, sistema 1, sistema 2. Ar jums tai pažįstama, ar girdėta? Kahneman ir Tversky yra. Tai jie nenorėjo kalbėti apie pasąmonę ir sąmonę, tai įprato eksperimentinė psichologija. Tarkim, yra sistema 1 ir sistema 2. Ir tada tyria visokius, kaip lietuviškai būtų bias, šališkumus, kurie nesąmoningai iškyla ir labai daug prisikeičia. Yra kažkokia sistema 1 labai greitai veikianti, kuri turi labai savotiškus šališkumus. Yra kita sistema, kai lėčiau mąstai, gali tada logiškai mąstyti ir gaunasi kitokie atsakymai. Tai jie yra daugybė eksperimentų. Tai čia yra 2 terminai, bet esmė kalba apie tą patį. Tai aš priėjau, po daug aš jau, aš gal jau kokią 40 viršų metų šitos dalykus mąstau, bet prie tų 3 protų priėjau tikrai ne iš karto, bet ko toliau, to daugiau. Tai į ką viskas susives, kad pasirodys toks labai matematikoje vaisingas būdas tą modeliuoti yra kvantinės simetrijos. Tai čia bus pabaiga paskaitos, prieis prie to, bet yra 3, kurios yra laiko apsukimas, krūvio sukeitimas, veidrodinis atspindys. Tai pagal angliškai būtų time reversal, tai laiko apsukimas. Jeigu yra koordinatai x ir t, tai tada vietoj t gali būti minus t, tai čia tokia transformacija ir tos transformacijos pagrindų gali būti simetrija. Tai kai kurios sistemos turi tokią simetriją
gali būti veidrodinis atspindys, kad pakeičiam pozicijos koordinatės, kaip kad veidrodį. Ir jeigu abudu pakeičiam, tai fizikoje iš esmės sutampa su krūvio sukeitimu. Tai, pavyzdžiui, jeigu visą materiją sukeisti su antimaterija ir atvirkščiai, tai tada iš esmės sutampa su laiko krypties pakeitimu ir pozicijų sukeitimu. Tai ar yra kažkokių klausimų apie tuos tris protus? Tas X pozicija, čia kažkokia informacija ant žinios. Čia tiesiog gali būti erdvė koordinatai. Čia du skirtingi dalykai. Čia vieną, ką labiau dabar kalbėsiu, čia paskui kur prieisiu, kaip fizikoje tas iškyla, bet aš tik tai kol kas veikėjus pristatau. Čia dabar jau jūs palėtėte tokius įdomius klausimus, kuriuos mes dažnai nagrinėjame. Tai yra apsukti laiką, grįžti atgal, kas antimaterija nuo Diroko rezultatų, kada Dirokas turėjo savo lygtį ir parodė, kad gali būti antielektronų. Ir labiausiai stebino tada, kad gali ir laikas atgal įdėti, nes jau minus T. Tai šita prasme, kiek tai yra fiziška, tai yra šiai dienai mes gerai vis tiek žinome, jog laikas eina į vieną pusę, atgal grįžti negalima kol kas, niekas persikelti į... Tai apie ką eina kalba? Eina kalba apie sistemą, pavyzdžiui, kai kur matėm, kai kur, kad ir pačioj fizikoje. Pavyzdžiui, planetų, gravitacijos dėsniai visi, ne? Planetos sukasi, tarkim, į vieną kryptį. Dabar jeigu tą postumį sukeis, kad būtų ne ta kryptim, o priešinga kryptim, išmes galioja visos gamtos taisyklės, jom tas pats, ta prasme, gali sukti vieną kryptį, gali suktis kitą kryptį. Yra tokia judėjimas laikė atgal. Va tai, kai jūs sakote, yra tokia dinamika. Ne, tai reiškia, jeigu visatoje sukeisti, tarkim, laiko kryptį, ar kažkas pasikeistų, ta prasme, ar galima, ir visatoje, ir kažkokioj sistemoje sukeisti laiko kryptį. Jeigu mes kalbame apie antimateriją, antipasaulį, jinai egzistuos ir jūs net nežinosite, kad čia yra anti ar čia materija. Bet jos negali abi susiliesti. Bet čia yra kitas klausimas. Bet yra pirmiausia transformacija. Kad pirma, eina kalba apie transformaciją, kad jeigu yra apibrėžimas vienoks ir dabar transformuojam. Tai tą galima nusakyti. Dabar antra eina kalba apie simetriją, kad tam tikros sistemos... Jūs neįdedat jokio fizikinio čia kol kas turinio, nes tai yra normaliai algebrai, geometrijoje yra įmanoma kiekvieną dieną. O transformacijos pagrindu galima nusakyti simetriją. Tai, pavyzdžiui, kai kuri sistema leidžia, tokia transformacija įgyvendinus, jinai lieka tokia, kokia buvo. Tai tokiu būdu galioja ta simetrija. Tai, pavyzdžiui, veidrodinis atspindys. Vienoje sistemoje, pavyzdžiui, ar tu kairiarankis, ar tu dešiniarankis, ar tu sukeiti, tai tada, sistema lieka ta pati. Bet, pavyzdžiui, fizikoje pasirodo, kai kurios jėgos, silpnoji jėga yra jautri šitam dalykui. Ir jinai, vadinasi, yra kai kurios reakcijos, kai kurie dalykai vyksta kairiarankim dalelytėm, tarkim, su posūkiu, bet ne dešiniarankim. Panašiai. Tai čia apie tai eina kalba. Tai buvo gana fizikoje netikėta ir štai Nobelio premija yra paskirta. Tai čia būtų kartais čia yra rašoma P, tai būtų parity, tai būtų CPT, simetrija, tai yra čia yra charge conjugation, time reversal, čia yra sublattice symmetry, irgi naudojamas terminas. Tai aš pagal straipsnius, bandydamas nepasimesti, panaudoju jų ženklus. Bet man svarbiausia, aš apie tą kalbėsiu. Ar jūs jaučiate tą skirtumą, tą pokalbį savyje, tarp tokių skirtingų lygmenų sąmoningumo? Taip, aišku, galime įvairiai interpretuoti. Aš jūs pasakėt, kad tenais sąmonė klausia, bet ar tikrai klausia? Gal jie tiesiog, reiškia, kaip menedžeris, reiškia, tiesiog valdo, o tikras darbininkas yra pasąmonė. Tai galima taip suprasti. Aš jums parodysiu, yra gal... Aš esu surinkęs, kadangi labai yra sunku apie tuos dalykus kalbėti, norisi faktų. Tai aš esu čia surinkęs gal 354 pavyzdžius ir tas skaičius auga, būtent tų trijų protų.
ir taip pat renku kitų sandorių. Tai pavyzdžiui, Freudas, ane, čia būtų pavyzdys. Tai jis skyrė id, superego ir ego. Ir kaip supras. Tai aš tą id suprantu kaip tą pasąmonės balsą. Ir kai kada gal visai neprieinama, bet iš dalies pajuntam, kad va čia kažkokie pas mane įgeidžiai ar kažkaip norai, ar polinkiai, jie braunasi pas mane, bet iš kitos pusės yra kažkoks, kad ir tėvų balsas ar ką, kuris tą tramdo, valdo, o yra ego, tai aš suprantu, kaip tasai, kuriam priklauso spręsti, kuris dabar paims viršų kokiu metu. Tai čia vienas yra būdas. Arba, pavyzdžiui, galima apie Platoną, kad, pavyzdžiui, Platonas savo valstybėje skyrė, kad yra pa žmogų apetitai kažkokie, yra, tokie mošeika, tokie doruoliai, kurie čia daro tvarką, bet reikia išmintingo karalienių vakaros, viskas sureikėtų, kad visi liktų patenkinti, kurie valdytų. Tai tokių pavyzdžių yra ištisai ir labai daug. Tai tada gal, ar yra kažkokių pastabų arba tą, nes čia yra svarbiausia, ką noriu, prašau. Turiu klausimą dėl, kas modeliuojama. Kas čia modeliuojama? Klasikinėme tokiame cikle modeliavimo yra toks punktas, kad mes savo virtualų modelį tam tikroje vietoje palyginam su realybė ir jeigu mums nepatinka, grįžtam atgal, patikslinam truputėlį. Ar bus ta vietelė, kur mes lyginam su realybė? Va čia. Tai čia aš bandau sakyti, kad štai ir yra realybė. Ir ta realybė yra pakankamai miglota. Tai yra problema. Kaip tokią miglotą realybę išsakyti, kurią paskui matematiškai modeliuosim, tas modelis padės padaryti labiau apibrėžtą. Taip, metrika kaip mes lyginam, kad mes gerai pamodeliavom ar dar blogai, galima dar geriau pamodeliuoti. Tai viena yra vaisiai, pasekmės. Pavyzdžiui, jeigu teorija yra gera, bus kažkokie vaisiai, bus kažkas pasakyta. Tai šitos tris protus surikiavus, aš, kaip sakiau, parinkau 350 pavyzdžių ir dar daugiau laukia ir ką, kad pasakydavo įvairūs skirtingi mąstytojai apie tuos pačius dalykus, kalba skirtingai žodžiais, ir ar šitas bendras priėjimas pasiteisina, nepasiteisina, yra sunku pasakyti, bet užtat irgi čia neturėtų būti vieno žmogaus darbas, čia turėtų būti bendruomenės kažkokia veikla, užtat yra labai prasminga jums pastebėti. Aš noriu, gal nepadėkojau dar, bet noriu padėkoti ir profesoriui Raimundui Čiegiui ir jums visiems, kad jūs atėjot, kad domitės ir kad aš turiu galimybę jums pristatyti. Bet mintis yra, kad šitie dalykai pasireiškia ir biologijoje, ir netgi pirm biologijos, kad ir pačioj fizikoje. Tai, pavyzdžiui, biologijoje svarbus pavyzdys būtų, kodėl mes turim 2 pusrutulius. Tai jeigu pasižiūrėti į neurologų vadovėlį, ar žinot, kodėl yra 2 pusrutuliai pas žmogų? Niekas nežino. Yra tvirtinama, kad, pavyzdžiui, kad buvo žuvis, ir jai trenkė į vieną, smegenų pusę ir užtat, bet jinai turėjo kitą smegenų pusę, jai tai buvo naudinga ir jinai galėjo vadovautis toliau, suprantate, kiek nupriešinti. Čia yra, aišku, evoliucinio požiūrių, tai yra nesąmonė, kad toksai dalykas išliktų 100 milijonų metų, būtent tokiu pagrindu. Bet jeigu, ir čia mes susidurim su materializmu. Materializmas žiūri į smegenis ar kitus reiškinius grinai kaip implementacija. Kad kas yra implementuota, yra tikrovė, o kitos tikrovės nėra. Bet jūs, kai modeliuojate, aš manau, jūs suprantate, kad šalia implementacijos yra naudotojų pareikalavimai. Kad naudotojai turi user requirements, kaip lietuviškai vartotojų pareikalavimai. Tai ir aš sakau, kad norint turėti pilnavertę mąstymo sistemą, reikia pažiūrėti iš 2 kampų. Reikia žiūrėti, kas yra žinoma, kad aš žinau tą. Bet reikia sugebėti viską išnagrinėti iš kito kampo, ko mes nežinom. Aš nežinau to. Ir logika leidžia tą patį dalyką pasakyti tais 2 būdais. Bet, pavyzdžiui, kad ir lyčių santykis bendruomenė ir panašiai, čia gal truputį drąsu pasakyti, čia gal geriau moterys tegu patiksina, bet
Aš manau, visose kultūrose, vardant bendruomenės susikalbėjimo, dažnai yra toksai pasidalinamas į du skirtingus mąstymo būdus. Jisai neprivalomas, bet jisai yra toks naudingas, kad vienas bus intuityvesnis, o kitas bus toksai racionalesnis. Ir susiduria. Va. Ir aišku, kiekvienas žmogus turi tuos abu du pusrutulius, kurie susikalba viduje, bet bendraujant, vieni žmonės labiau linkę vienaip, kiti kitaip, ir tada bendruomenė yra geriau, kad yra pasižiūrima iš abiejų pusių. Ar aš čia labai nugrybavau, ar čia Ne, dar jūs nugrybavot, bet ne visai atsakėte į Jevgenijaus klausimą. Klausimas visgi, ką jūs vadinate realybę, kurią matysime? Ir tada labai natūraliai atsiranda klausimas, o pavyzdžiui, matematinės žinios, jos yra realios ar nerealios? Tai vat jūsų požiūriu, jūs sakysite, realu kas, ką galiu išmatuoti, galiu paliesti, galiu... Tai žodžiu, gal pasakyti, kad įprastasis modeliavimas, įprastasis mokslas, ne, kad ir ten tas materializmas. Materializmas sakys, kad ir ką noriu pasakyti, kad tas gal grįžta prie tų smegenų, kad žmonės matė, kad yra skirtumas tarp tų dviejų pusrutulių ir tas patapo pakankamai populiaru, bet kai įgavo daugiau žinių neurologai, sako, kad pas kiekvieną žmogų visą tai yra skirtingai implementuota, supranti, nėra kažkokio bendro atsakymo. Jums klausimą užduodami. Išklausykit mane, aš prieisiu prie klausimų. Tai noriu pasakyti, kad ta mintis, kad tai, žodžiu, tada sako, nėra tokio skirtumo. Suprantate? Dėl to, kad jie žiūri, kaip implementuojama. Bet jeigu žiūri, kad yra pareikalavimas turėti tokį pokalbį, tada visai kitaip suprantama. Suprantat, kad tas pareikalavimas, jis nėra materialus. Jis yra kažkoks kitoj plotmėj, sisteminis. Ir, pavyzdžiui, iš kompiuterio geležies spręsti, kas yra matematika, suprantate, yra neįmanoma. Matematika vyksta, arba skaičiavimai visokie vyksta kitoj plotmėj. Juos gali palaikyti daugybė implementacijų. Yra skirtingos plotmės. Tai čia yra faktas, čia yra realybė. Ir šita realybė yra ignoruojama. Ir, pavyzdžiui, kad kalbame apie evoliuciją, yra aišku, kad pareikalavimai turi savo raidą. Lygiai kaip implementacijos turi savo raidą. Ta raida vyksta dviejose lygmenyse. Bet jeigu kas nenori matyti apie kažkokius protinius, dvasinius, vidinius, apie žmonės, tai gali tiesiog grinai pasakyti, kad yra tik tai viena pusė. Tai kas yra, modeliuojant įprastai, kas yra tikra, yra tik tai, kas yra pasaulyje, suprantate, kažkokie pasauliniai reiškiniai. Bet kaip būtų įmanomas mokslas vidinio požiūrio, vidinio gyvenimo. Tokio mokslo iš esmės nėra. Tai būtų vadinama išminties mokslo, išminties katedros nėra. O kaip galėtų atrodyti ta, gal filosofija turėtų būti toksai mokslas, filosofija neturi moksliškumo, tarkim. Tai tada ką daryti? Tada reikia pradėti nuo vidaus faktų. Ar jūs žinot kažkokius vidaus faktus? Jūsų vidinio gyvenimo. Kokius faktus galite pasakyti? Aš tiesiog bandau pasakyti, kad jeigu jūs norite sužinoti, kaip mūsų filosofija, ta, kurią bandome suprasti irgi, tai yra teiginys, kas yra realu. Jisai filosofijoje ir fizikoje ir moksle kilo labai senai. Ir kas yra teorija? Kad jūsų ten keli, reiškia, modeliavimo matematiniai išmintis jūs įdėtų. Bet esmė tame, kad bandoma, visą laiką buvo bandoma vis tvirtinti, kad realybė yra tai, ką galima patikrinti eksperimente, padaryti. O teorija, jinai gali prognozuoti kažką, bet jos rezultatą, ką Jevgenijus ir bandė sakyti, mes turim patikrinti ir kriterijus yra matavimas. Tai tada... O paaiškėja, iš tikrųjų, ir čia nuo praėjusio šimtmečio, sakysim, tiek garsiausių fizikų, kvantinės mechanikos specialistų, klausimas yra toks. Jeigu jūs vadovausitės mano pasakytų principų, kad patikrinti mūsų modeliavimą, mūsų žinias galima tik eksperimentų, klausimas, ar galima suorganizuoti eksperimentą, kad įrodyti, jog šaknis iš dviejų yra iracionalus skaičius.
Vat jums yra labai konkretus klausimas, kurį galite įsidėti ir į savo pavyzdžius. Tai yra, jeigu aš vadovausiuos logika, kad reikia visada patikrinti žinias eksperimentų, tai eksperimentinio būdo patikrinti, kad šaknis iš dviejų yra iracionalus, nėra. Ir va tai yra įdomu, reiškia lieka tik tai, kas yra tada iš tikrųjų protavimas arba išvados ir lieka tik matematinis teorinis, nes labai lengvai vaikas 8 klasėje gali parodyti jums, kad matematinis samprotavimas šaknis iš dviejų yra iracionalus, kad negalima surasti dviejų sveikų skaičių, kurios padalinus gausime šaknis iš dviejų. Ir tai buvo labai netikėta ir senovės Graikijoje, tas momentas. Tai aš ir bandau suprasti. Tai čia aš bandysiu pasakyti, kad tikslas yra įtvirtinti, išvystyti naują mokslą. Nes esami mokslai yra objektyvūs. Jie rūpinasi objektyviais dalykas. Dabar kaip vystyti mokslą apie subjektyvius dalykus? Kaip žmogui atrodo? Ką žmogus išgyvena? Kas lyg tai būtų svarbiau, įdomiau? Žmonės nėra išvystę tokio mokslo, kuris būtų iš esmės nusakytų, kokia žmogaus būklė. Ir tokiam mokslui reikia turėti eksperimentus arba galų gale faktus, faktų rinkimą. Bet eksperimentų esmė yra, kad eksperimentai yra faktai, kuriuos galima pakartoti. Suprantate, ir kiti žmonės, įvairių žmonės gali sutikti, kad šitas faktas galioja ir man, ir jom, ir kitiem, ir mes galim grįžti prie ir pakartoti. Tai šituo požiūriu, kad tam tikrose aplinkybėse gali būti tokia skaičių sistema. Šaknis iš dviejų yra iracionalus ar ne iracionalus? Pirmiausia, tai aš noriu pasakyti, kad vienas iš pagrindinių dalykų plėtojant tokį mokslą yra išmokti mąstyti be žodžių. Suprantate? Išmokti, kaip galima mąstyti be žodžių. Nes jeigu užsikabinėsim už žodžių, tada yra ne tas mąstymas. Reikia mąstyti veiksmais, pavyzdžiui, proto veiksmais. Bet iš esmės, tas faktas, kaip jūs sakėt, kad, pavyzdžiui, ta šaknis ant dviejų yra neracionalus skaičius, ir tą galima parodyti, ir aišku, tam tikrose aplinkybėse, esant tam tikrai skaičių sistemai, tai yra faktas. Tai yra reiškinys, tai yra duomuo. Bet dabar kaip nereiškinys, fizikinė prasme, kurią mes labai ilgai ir naudojame. Tai yra vidaus, aš tik sakau, šitam vidaus moksle yra kitaip. Šitam vidaus moksle yra, kad yra tokie reiškiniai. Tai aš bandau vėl performuluoti taip, kaip aš įpratęs. Jo, tai aš bandau pasakyti, pirmiausia, sugebėti atsisakyti savo šablonų. Mes norint šitaip mąstyti, turi susigebėti, atsisakyti visko vienote tarimai, visų tų prietarų, visų tų pasimokymų ir atsisakyti visų samprotavimų, nes mūsų mąstymas yra be galo šabloniškas. Mes veikiam kaip kažkokie robotai, suprantate? Ir savo pasąmonę, tais visais atsakymais, aš žinau ir savo sąmonę, kad visokiais mąstymo būdais. Norint, prašau. Tai pirmiausiai, prie šito, kad eksperimentas jau tokiam pabendravime, jeigu mes galėtumėm susitarti, čia neaišku, ar taip yra, bet kad mes kiekvienas skiriame pasąmonę ir sąmonę. Ta prasme, ir bandyti tą apibrėžti. Kad mes skiriame, pirmiausia, ar sutinkam, kad jaučiam, kad iš kažkur kyla visokie atsakymai, įvaizdžiai, nuotaikos, ką mes nesuprantam nei kodėl, nei yra paaiškinama, kas čia vyksta, mums tiesiog tai yra brukama siūloma. Ar jūs kiekvienas kažką tokio panašaus išgyvena? Mes truputėlį kitaip įpratę. Jo, aš čia valdau, viskas labai gerai. Tai aš pertraukiu, aš jūsų klausiu, ar pas jūs yra toksai faktas? Aš jums pasakyti tokį faktą. Faktas yra paprastas, jeigu aš noriu kažką pasakyti, kad aš suprantu, aš turiu paaiškinti kitam žmogui. Ir man tada reikia abėcėlės, man reikia žodyno, be šito mes negalim susitikti. O kai jūs buvot kūdikis, taip ir darėte? Tada aš niekam nieko negalėjau pasakyti. O klausimas, kai aš jau... O kai pradėjot kažką sakyti? O tada aš jau pradėjau kažką... Tai mes nuo to ėmėme ir pradedam. Tai viena, ką pasakysiu, matematika, kas matematikai net nesupranta. Matematikos esmė yra aksiomos.
susidarai aksiomų sistemą, žaidimų taisyklės ir tada gali žaisti toliau. Taip. Bet jeigu iš tikrųjų pasižiūrėti matematiką, kas vyksta, o kaip žmogus, kaip žmogus kažką įžvelgia, supranta, kaip žmogus atranda ką, jis neatranda aksiomų pagrindų, jis atranda vaizduotę. Vyksta kažkokie, yra visokiausi proto veiksmai matematikoje, kurie vyksta ne aksiomų pasaulyje. Į šitą reikia įsikalt. Kas čia yra faktai? Bet klausimas yra, kai jūs norėsite savo genialų atradimą papasakoti kitam, jūs būsite priverstas perėti į tą kalbą, kai sakėt kūdikiui. Tai kūdikio kalbą mama supranta. Ir va tai yra to vaiko laimėjimas. Jis spėlioja ir spėliojimais, kažką lygtai supranta, bando suprasti. Tai čia yra tasai bandymas suprasti. Mes nesuprantam. Ir jeigu norite dalyvauti šitam dalykai, turite išmokti nesuprasti. Ir aš bandau tik tai pradėti nuo to, ką mes galim suprasti. Ar mes galim kažką suprasti ir stengtis kuo mažiau čia viską suprasti. O vieną dalyką, tai ar mes pagaunam tą skirtumą, kad pirmiausia, pas mus nevalingai, ištisai kažkas yra brukama į protą, tarsi čia šitą kažką lygtai žinome, bet be jokio paaiškinimo. Ar kažkas gali pasakyti, kad tą išgyvena? Ir kaip apibūdinti aš tokį išgyvenimą? Pastoviai, čia visi. Tai aš tik, suprantat, vienas kreipia galvą, kad ne, kitas. Tiesiog bandykime, tai čia pirmiausia yra liudijimai, kad kiekvienas gali. Vienas faktas yra, kad kiekvienas gyvena atskirai savo gyvenimą, pirmiausia, ir kiekvienas gali paliudyti už save. Čia yra faktas, ne? Aš tiesiog jūsų nevaldau ir aš už jūs negaliu gyventi. Čia yra faktas. Ar sutinkate? Jūs vadinate vienais vardais, mes šitą vadinam kitais žodžiais. Bet gerai, bet tai tada nemastykim žodžiais, bet mąstykime veiksmais, kad, pavyzdžiui, aš bandau jūs valdyti, man neišeina. Bet jūs paminėjote aksiomą. Turime Euklido geometriją. Aš sakau, čia yra mąstymas virš aksiomų. Kai dar aksiomų nėra, kas vyksta? Bet ar virš, ar žemiau aksiomų? Arba žemiau, čia pagrindas, bet šalia, ta prasme, čia yra pirm aksiomų. Čia yra pirm, kai dar aksiomų nebuvo, kaip kas vyksta. Ne, bet aš tik tai... Čia tiesiog jūs palėtėt labai įdomius klausimus ir visi čia pasiruošė diskutuoti, bet mes turim savo patirtį. Mes žinome, kaip mes... Tai palaukit, aš stabdau. Mes turim savo patirtį. Tai čia jau tą galim priimti, kaip tą vadinam, faktu, ar tai vadiname, kaip tą pavadinti? Tai yra, aš tai vadinu... Patirtis. Tai mūsų patirtis. Mes kiekvienas turim savo patirtį. Kaip jūs tą pavadinsite? Aš tiesiog pavadinu, tai yra įsilavinimas. Aš kalbu su žmonėm ir mano katedroje visi. Čia neišsilavinimas, tai yra jūsų asmeniškas žinojimas. Bet jų asmeniškas žinojimas tai yra, jis nes... Ne, aš kalbu... Jūs žinote. Ne, aš kalbu... Mes pradėjom nuo tokio, kas jūs domina. Mane domina tik vienas. Ar jie turi tą žinojimą, kuris man būtinas, kad jie galėtų dirbti mano katedroje? Tai yra, ir aš tą galiu išmatuoti. Va taip mes ir gyvename. Jūs galite turėti kokį tik tai norite, pasąmonių, sąmonių ir taip toliau. Aš negaliu kištis į tai. Bet aš tiesiog sakau, kas vyksta mūsų kasdieniniam gyvenime. Aš turiu suprasti, juk jie mane supras ir aš juos suprasiu, kai mes spręsime tos konkrečius iššūkius, kurie mums gyvenime atėjo. Bet supraskite, kad mes ant žemės stovime. Gerai, Einšteinas nestovėjo taip tiesiai, kaip jisai ant žemės. Jis tiesiog pasakė, kad... Aš tiesiog kalbu apie... Ne, aš sakyčiau, mokslas yra visiškai atitrūkęs nuo žmogaus vidinio gyvenimo. Mokslas būtent susitelkia į vadinamus objektyvus dalykas, kas atsitiks kamuoliui, suprantate, kai jisai kris ir panašiai, kuris lig tol atrodė žmonėm visiškai ne prie ko. Ne? Psichiatrija ten jis. Jo, bet, pavyzdžiui, psichiatrija irgi vertina žmogų, nenusako jo vidinį gyvenimą, o vertina pagal pasekmes. Matuoja. Ir viskas patampa. Aš užtat bandau, ir kodėl aš čia daug laiko skiriu prie šito, nes aš noriu susibalsi, ar mane suprantate, apie ką eina kalba. Gerai, tai... Aš tai suprantu, kad sekančiai skaidrė yra realybė, kurią mes modeliuojame. Ten, kur tie visi faktai, reiškia 300 kažkaip.
Čia yra Gal aš tada gal prieinu prie šito tiesiog. Tai kas yra tikslas? Tikslas yra tiltą tą nutiesti, kad yra išminties kažkoks mokslas galėtų būti. Jis yra susijęs ir su metafizika, psichologija, kultūra, neurologija, evoliucija. Va, šitie dalykai aš galiu, kad ir toj lentelį, kur rodžiu, pavyzdžiai. Jeigu galėčiau matematiškai tą pristatyti, tada irgi būtų naudinga, nes tas jau tada padarytų tą prieinamiau kažkaip. Ne? Ir pasirodo, gali būti netgi sąlyčių su fizika. Bet pirmiausia, duomenys turi būti čia. Reikia pradėti nuo faktų, kaip vadinu, ir tada ieškoti matematinės išraiškos. Turint tą išraišką, bus tada gal kažkokių naudingų minčių. Ne? Bet mano patarimas jums, jeigu jūs norite, kad jūs suprastų, jūs klausytų, jūs, kaip sakėt, mokslas to dabar nutolęs, nesidomi, bet jūs vis tiek eisite pas mokslininkus, tos kokius jie šiandien yra. Nu, ir aš pats esu mokslininkas. O jeigu atėjot pas mus, tai dabar klausimas yra, vat, aš turiu numatyti, jūs galite savo išmintį, va tą punktą kairėje pusėje, norint suvesti į matematiką ryšniai, padaryti bent homomorfizmą, arba jeigu homomorfizmo jau galite, tai gal ir izomorfizmą galite. O tai yra viskas, iš karto aš paklausiu jūsų. Nu, tai aš tai čia eina apie tą kelią. Bet pirmiausia, eina kalba, ar jūs norit, ar galite, ar sutinkate pripažinti, kad yra apie ką kalbama. Kad čia nėra iš pirštų atlaužta. Tai, pavyzdžiui, aš pradėjau nuo paprasčiausio dalyko, kad yra įtampa viduj, yra kažkokios įtampos, kad yra pasąmonė ir yra sąmonė. Ir jos veikia vienas kitą. Ar jūs jaučiate tą skirtumą? Štai turiu klausimą, o kodėl 3? Nu, čia yra klausimas, tai pradėkime nuo vieno ir kito ir trečio. Tai iš Ne, bet ta prasme kaip yra? Jūs bandot man pasakyti, kad yra 3. Jūs norite, kad mes tuo patikėtume. Ne, aš nenoriu, aš noriu, kad pasižiūrėtumėm. Ne, bet jūs Ne, neturit jokio argumento. Palaukit, aš noriu. Čia yra gal ne visiems, čia yra žmonėms, kurie nori dalyvauti. Ta prasme, tai jeigu nori dalyvauti, žaidimo Supraskite, apie ką aš kalbu. Aš kalbu apie tai, kad mes aplink save turim krūvą sektų. tai čia yra. Tai vat aš bandau suprasti, ar jūsų šitas mokslas, nes aš turiu Kristaus mokslas, scientologiją ir dar gal nežino ką. Ir turiu 100 sektų, kurie ateina ir man sako, kad yra va tai. Tai aš jums nieko nesakau, aš sakau, pasižiūrėkite, pasidalinkime faktais. Tai aš klausiu, Faktas, kad nu tai pirmiausia, ar yra faktas, kad jūs gyvenate, kad pas jūs yra kažkokios vidinės įtampos? Ar tas yra faktas? ne, Apie savo vidinį gyvenimą ar galite pasakyti nors kokį faktą? ne. Nu tai tada gal kalbėkite, tada jūs ne tas žmogus, jūs pasiklausykit kitų žmonių. Čia jaučiasi iš karto yra faktas, kad vieni drįsta kalbėti, kiti nedrįsta. Aš suprantu, čia yra klausyti, jeigu čia yra. Jūs pasiklausykit, kaip jūs kalbate. Jūs iš karto, bet jūs kalbate tipišku būdu, kad nedrįstų. Jūs teigiat, kad aš nedrįstu. Jūs drįsta, bet aš matau čia tylinčių žmonių pilną. Jūs drįsta. Ne, Andriau, tiesiog prasidėjo gera diskusija. Ne, tai aš klausiu, tai tada kas? Ne, bet esmė yra, kad kas gali pasakyti vidinio gyvenimo faktą kažkokį. Aš ir vėl jums galiu sakyti, kad... Bet duokim kitiem pakalbėti. Bet aš šitą Gal duokim kitiem. paskutinį kartą kalbu, nes aš tiesiog tai vadinu iš tai kitų alfabetų, kitų žodynų ir jau jūs nebenorite manęs girdėti. Ne, tai tada bandykime. Tai ir jūs manote, kad aš jūsų negirdžiu, bet jūs ir manęs negirdžiu. Čia netėjo, kad aš jūs girdėčiau. Mes pasikvietėme mane, kad aš būčiau girdimas. Ne, mes norime būtent suprasti, ką jūs mums siūlote. Jo, tai jūs, aš bandau sakyti, kad pirmiausia, jūs labai daug ko nesuprasite. Ir jeigu negalite nesuprasti, tai tada nesat pribrendę prie šito. Gerai? Jūs nepribrendys, bet aš tada duodu pavyzdį. Gerai, mes klausysim dabar jūs, aš tikrai daugiau nebediskutuoti. Nu, aš tik sakau, nedominuoti, nes jūs, kiek aš esu buvęs, visada dominuoja. Tai čia yra jūsų, jūs esate vadovas. Normali būsena šiame. Jo, ir niekas negali paprieštarauti. Pirma. Tai dabar čia būtų vienas pavyzdys. Tai pavyzdžiui,
pas žmogų yra 100 milijardų neuronų maždaug. Dabar šitą visą informaciją, įsivaizduokim, yra perkoduojama. Gerai? Jis yra suglaudžiama. Pas žmogų yra gal maždaug 100 000 sąvokų. Nu, kas turi labai platų žodyną, bet čia nebūtinai vien žodžiai. Bet yra, pavyzdžiui, smegenų žievė, yra stulpelių irgi maždaug 100 000 ir kažkas, gal čia yra kažkoks sąlytis. Bet pagalvokim tiesiog, yra dvi sistemos. Viena, kuri yra mūsų ta pasąmonė, mums tiesiog atstovauja pasaulį. Vietoj, kad turėti ryšio su pasauliu, mes iš tikrųjų bendraujam su pasąmonė, kuri mums pristatinėja šitą pasaulį. Dabar įsivaizduokit, yra nuo tikrovės atitrūkęs kažkokią sistemą. Neturi jokio sąlyčio, ji turi visokių juodų dėžių. Ne? Nu, kaip tas žodis arklys. Aš turiu pilną visokių žodžių, bet tie žodžiai nieko nereiškia, bet jie turi įvairiausius santykius. Ir šitie santykiai gali atspindėti šitos santykius, bet reikia suglausti tą informaciją labai smarkiai. Ne? Tai paskui galima tą informaciją išskleisti. Ir kai aš buvau studentas, doktorantas San Diego universitete, Kalifornijoje, tada kai tai buvo neurotinklų tas visas bumas, ir jie išrado, kad jeigu turėti tokį kodavimą ir dekodavimą, galima tą automatizuoti kokiu būdu, be jokių ten pamokymų. Tiesiog paimti tai, kas įdėta, tegul algoritmas atsitiktinai susigalvoja kažkokį užkodavimą, pasižiūrėti, kaip dekodavo, ir paskui patikrinti, ar pavyko tą patį išgauti. Ne? Ir kad ir labai bukas algoritmas, bet jisai gali tiesiog vis kažką naujo pabandyti ir vis tobuliau suglausti šitą sistemą. Tai čia yra, jeigu pažiūrėti į Šenono informacijos teoriją, kaip yra koduojama, dekoduojama, čia yra tiesiog abėcėlis perrašymas. Ne? Paskui vėliau, tai čia vadinasi autoencoderis, bet paskui po kokių 15 metų, gal prieš kokią 15 metų, suprato, kad vietoj, kad tiesiogiai bandyti išversti, gali būti tikimybių būdu, kad yra, pavyzdžiui, skirstinys, kad šitas iš tikrųjų yra net ir nesusijęs su šituo, bet tiesiog jisai tikimybiniu būdu modeliuoja, o paskui tikimybiniu būdu atkuriama. Ir kad tai ir iš tikrųjų yra daug galingiau. Ir dabartiniai dirbtinis intelektas maždaug to vadovauja. Tai čia yra, kur matematikoje pasireiškia tokie dalykai, apie kuriuos aš kalbu. Tai, kas yra žinoma, kabutėse, yra šitie neuronų koduojama, bet kad yra priėjimas prie pasaulio, kur nieko nežinau. Aš nieko nežinau, bet mano tas nežinojimas turi visokius dėsningumus. Ir kaip tie nežinojimo dėsningumai susijęs su žinojimo dėsningumais. Ir yra sąmoningumas, kuris juos sulygina. Tai čia pavyzdys yra, kaip matematikoje išlenda to savo. Sakykime, gal turit pastabų ar klausimų? Ar čia kažkaip suprantamai kalbu? Bet jūs vėl jau pasakėte teiginį, kurį niekaip negaliu interpretuoti. Aš atėjau paskutinį kartą, jūs sakėte, aš nieko nežinau, tai tuščiaibė. Ir ką iš tuščios aibės dar galima sugeneruoti? Jūs nustebinsite mane, pasakęs, kad iš tuščios aibės galima sugeneruoti kažką. Ne, čia jūsų jau žodžiai. Aš sakau, aš nežinau, aš nesakiau tuščios aibės. Ne, sakėte, aš nieko nežinau. Tai nieko nežinau, tai yra... Ne, bet aš galiu pažiūrėti, aš nežinau apie jūs. Aš jūsų nežinau iš esmės. Ir aš jūsų nežinau iš esmės. Ir aš jūsų nežinau iš esmės. Aš visokių dalykų nežinau. Bet aš žinau, kad šitie visi nežinojimai yra tam pačiam kambarį, apie kurį irgi iš tikrųjų nieko nežinau. Suprantat, atsiranda tokie loginiai ryšiai. Bet tas pavyzdys padeda suprasti mane. Nu tai jūs gal net nesuprasit, bet gal kiti supras. Čia yra kitas pavyzdys. Suprantate, ta būsena, kad jūs nežinote, yra labai sveika. Tai yra faktas. Jūs nežinote. Ir kai jūs galite tą faktą priimti į širdį, tada jūs pradedat mąstyti apie tai kalbą. Kad kartais jums labai patogu, jūs katedros vedėjas, jūs viską žino. O kartais jums tenka kaip mokinukai pasėdėti, sakyti, kad aš tai nežinau ir aš nesuprantu, gal man baisu. Kai su žmona kalbu. Tai su žmona. Tai jau čia yra faktas, supranti. Yra faktas, kai su žmona grįžtat namo. Darbe viskas gerai, aš viską žinau, aš visus.
Ir tada grįžtu pas žmoną ir tada aš nieko nežinau ir aš tada turiu gaudyti. Viską žino ir aš turiu. Jo, tai va čia yra tas pokalbis, va, tai tiesiog yra sugebėjimas rasti tuos pavyzdžius. Va. Tai dabar paimkim, čia yra kitas pavyzdys. Va. Ir, ar jūs kažkas esate girdėję apie active inference, aktyvų numanymą? Girdėjote, ne? Tai aš dalyvauju toj bendruomeniai. Yra šitokia formulė, iš esmės energija, padalinus iš temperatūros, yra laisvoji energija, dalinus iš plus entropija. Gerai? Ir yra laisvosios energijos dėsnis, kuris naudojamas modeliuojant smegenis, bet ir dirbtinį intelektą ir daug ką kitą, kad šitą skaldom į netitikimą ir sužinojimą. Gerai? Tai esmė, kad yra galima tai suprasti kaip pokalbį tarp P, čia būtų skirstinys, ar kaip vadinasi, distribution. Pasiskirstimas. Čia yra P, X, Y, ir čia yra, kaip lietuviškai, Q, jūs sakote, kaip jūs sakote? Q. Gerai. Tai čia yra parodymai kažkokie, reiškiniai pasaulio, Y, ane? Ir kaip ta, o čia tų parodymų nebus, kadangi jie yra neprieinami. Bet bandoma tą pačią informaciją, panašią informaciją išsakyti, turint mažiau parametrų. Ja? Tai šitą lygtį pasirodo yra labai lengva išgauti. Yra tiesiog paėmė P, padauginį ir padalinį iš Q, perrašai. Paėmė logaritmą, aš juos visus šitai apverčiau, kad būtų čia yra įgautas žinojimas. Kaip kartais vadina staigmena, bet iš esmės yra įgautas žinojimas. Tikimybė yra tarp 0 ir 1, tai čia bus už 1 nemažesnis skaičius, čia bus logaritmas, čia bus teigiami skaičiai. Tai galima šitą visą suprasti kaip įgautą žinojimą. Paskui galima sumas paimti iš X, iš tų visų būsenų ir tada gaunasi iš tos formulės. Ir tada ką pamatome? Matome, kad energija, padalinus iš temperatūros, labai panaši į entropiją. Tik skirtumas yra, kad čia yra du pasiskirstimai, o čia tik tai, čia kartuojasi ta pati. Vadinasi, entropija yra degeneruota energija. Ir kita galime pasakyti, kad čia yra žinojimas dviem skirtingais kampais. Čia yra įgytas žinojimas kažkokių reiškinių, o čia yra, galim sakyti, žinojimo lęšis. Kai aš pridedu prie kiekvieno čia terminų, pridedu šitą, aš pasakau, kiek tam žiūrovai, tarkim, yra svarbus tasai reiškinys. Tai jeigu pažiūrėti entropiją, tas žinojimo lęšis ir tas žinojimas, žinios įgautos yra tas pats, kyla iš to paties žinojimo. Tai reiškia, kad tai yra nenaudinga. Tai būtų tarsi, įsivaizduokit, bet čia yra skirtingi priėjimai. Jeigu įsivaizduokit, kad būtų čia tas pats skirstinys ir koduoja 1:1, ar tai gali būti naudinga? Tai yra visiškai nenaudinga. Norint, kad tai būtų naudinga, turi būti du skirtingi, turi būti įtampa, turi būti disekvilibrumas tarp dviejų požiūrių. Ne? Kad tasai, kuris apžvelgia, jisai priima tą faktą, tą teiginį, bet jis yra skirtingas. Tai tada čia yra energija, pasako tą skirtimo, ir ją galima suskaldyti į tai, kas yra nenaudinga, kas sutampa su entropija, darbo atžvilgiu, ir tai, kas yra naudinga. Kas yra naudinga, yra paimti tą pasaulio, tarkim, supratimą ir jį palyginti su savo supratimu. Ir tai yra laisvoji energija. Tai čia yra būdas labai paprastai suprasti, kuo naudingas darbas skiriasi nuo nenaudingo darbo. Nenaudingas darbas sako, kad norint koduoti, tu vis tiek turi turėti kažkokį modelį. Bet jeigu tu tą modelį lygini su savimi, tai tada tu iš to nieko neišpeši. Bet jeigu tu lygini su pasauliu, tai tada išpeši. Bet tai yra neišvengiama. Vis tiek, kadangi tu turi turėti modelį. Aš tas pavyzdys padeda kažkiek, ar turit pastabų? O jūs nebandėte specialiai reikiamumo teorijoje Einšteino lygu MC kvadratu, lygiai tą, ką jūs rašėte. Paskui tada aš turiu vidinę energiją,
impulsą ir aš vat gaunu tokią pačią formą. Ne aš, o Einšteinas. Šitą formulę Einšteinas gavo? Taip. Gerai. Tik tai jisai kalbėjo apie judantį kūną, apie energiją ir sakė, kiekvienas jūs irgi turite tą MC kvadratų energijos kiekį. Ir jį įskleidžia. Toliau įskleidžia energiją, kuri yra, vadinkime, jūsų laisvoji ir plus dar kažkas. Ir va tas plus kažkas pas jūs entropija, pas Einšteiną ne entropija, bet aš tikrai sakyčiau, jums vertėtų pažiūrėti va, į tą. Gerai, pažiūrėsiu. Bet čia ne mano formulė, čia yra labai svarbi formulė, bet čia yra mano interpretacija. Suprantate? Niekas negali pasakyti, kas yra energija ir nelabai gali pasakyti, kas entropija. Bet aš pažiūrėkite į Wikipediją ir kaip yra apibrėžiama energija. Ar gali čia kažkas apibrėžti, kas yra energija? Ne, tai energija yra. Ne, tai fiziškai, kas yra energija? Pasakyti. Masė ir energija yra taip patys dalykai. Vat jums yra atsakymas. Kas yra? Ne, tai vat ir Koks skirtumas tarp masės? masę jūs galite pabandyti pasverti. Vat sakysime. Ir jau visi buvo įpratę, kad masė, o dabar jau apie kokią masę reikia kalbėti. Didžiąją dalim masė yra iš energijos tarp sąryšiai, tarp, sakysim, dalelių yra, paskui stiprioji sąveika, silpnoji. Jo, bet čia yra neatsakymas. Yra sutikimas, kad tai, ką mes vadiname mase, realiai. Aš apie energiją. Neapibrėžiamų sąvokų labai daug. Ne, tai Mes žinom, kad yra taškas, žinojimas. Aš noriu pasakyti svarbą, ką aš čia padariau. taip, tai yra. Ir aš galiu, aš noriu pasigirti. Ta prasme, kad energija yra tas dalykas, apie kurį niekas nesugebėjo per 400 dorai kažką pasakyti, jeigu pasižiūrėti į Wikipediją, kaip apibrėžiama. Ir ten bus parašyta, kad iš esmės neapibrėžta. Neapibrėžta. Bet čia, arba, pažiūrėjau, entropija. Entropija iš tikrųjų matematiškai yra daugiaprasmiškumas. Kad gali būti, yra viena kažkokia būsena pagal rūpesnį kažkokį supratimą, ten, jeigu žiūrėti detaliau, yra daugiaprasmiškumas, kokių yra būsena. Tai ką šitas, esmė yra, kad čia duoda pavyzdį, kaip suprasti skirtumą tarp energijos ir entropijos, kad tai yra dviejų mąstymo būdų, dviejų žinojimo priėjimų palyginimas. Tai yra naudinga. Čia yra, tokią įžvalgą įgauti, yra didelė nauda. Bet entropija galbūt čia kaip tik nemąstymas, o ta dalis, kuri galbūt nenaudinga, nes mes aproksimuojam visą pasaulį per tą savokas, reiškia, apitiksliai. Jo, tai aš tai ir sakau, kad kodėl entropija yra nenaudinga, dėl to, kad vietoj, kad du skirtingus lyginti, čia jie abudu yra tas pats. Tai tada čia gaunasi, kaip koduoti tą patį per save, viens ant vieno. Tai yra nenaudinga. Bet kaip tu išvengsi šito, jeigu tu nori turėti modelį, nes vis tiek bus dvi dalys. Tu visada susidursi su tuo, kad tu modeliuoji save, savo žinias. Ir tai tikslas yra laisvoji energija tą atskiria, kad atskirti šitą dalį. Aš vis tiek lieku prie nuomonės, ar jūs bandėte paimti, atsiversti paprasčiausiai fizikos vadovėlį, pažiūrėti, kaip. Apie fizikos bakalaurą. Ne, tai kalbų sąryšis, energijos ir entropijos yra išnagrinėti visą eilę. Aš jums sakau, aš tą padariau, aš jums atsakau ir jūs padarykite šitą. Tai man daryti nereikia, yra visur tai surašytai. Šita formulė yra ne mano. Bet šitas išvedimas, suprantate, aš galiu pasakyti, kad aš galiu palyginti, yra sritis, active inference, ką jie daro. Suprantate? Jie turėjo 200 puslapių knygą, apie active inference. Jie niekad tokio išvedimo paprasto nepadarė. Ir tokio nepadarė. Mala. Jie naudoja Bayesianę statistiką, jūs gal naudojate, ne? Jie sako, kad reikalinga Bayesio teorema. Kad tokį dalyką išvystyti, reikalinga Bayesio teorema. O pasirodo, tiesiog reikia suskaidyti, kad yra, jeigu tu nori dviejų dalykų, reikia tada turėti atskirti, kad yra šitas reiškinys ir yra X to reiškinio atveju ir tą viską ir iš karto iškyla. O jie sako, kad reikia naudoti Bayesio teoremą, jie sako, kad visas tikslas yra generuoti šitą. Ir kad norint generuoti šitą ir papildyti, reikia turėti aproksimaciją.
Suprantate? Ir norint tą, kad dėl to, kad šito išversti per Bejozo teoremą neišeina. Bet palaukite. Aš kalbu. Ką jūs rodote? Aš kalbu. Bet rodote dešiniai pusiai kažkokią lygybę. Toje lygybėje iš ko aš galiu padarinti? Kų nėra. O šitoj jūsų lygtyje lieka tik tai, kai jūs bandot neigti, kad vien P neužteks, o ten tik P ir yra. Daugiau Q iškart galiu suprastinti. Tai ką jūs mane norite tikisi? Pameluoti man, apgauti mane? Aš kalbėjau apie vieną, jūs dabar Ne, bet jūs man rodot va šitą, ką aš turiu. šitą lygtį. Ne, aukščiau. Šitą lygtį. Jo, jūs padauginote iš Q, jeigu jisai ne nulis, tai aš galiu bet ką dauginti iš bet ko, nes Q nereikalingas šitoj. Jis yra nereikalingas, jis yra naudojamas modeliavimui. Bet tada Modeliavimo priemonė. klasikinis atvejis yra nagrinėjamas sąlyginės tikimybės ir viskas, čia bet kuris tikimybė vadovėlis. Tai aš tik sakau, kad jų visa teorija remiasi šitą lygtį, o aš ją išvedžiau tokiu būdu. Aš apie juos. Bet jūs turite labai atsargiai pasakyti, kad tai kažkas naujo būtų, nes jūs padauginate. Čia yra nauja ir aš jums tik tai bandau paaiškinti, va, kas yra nauja. Aš manau, kuo jie klysta. Va. Jie sako, jeigu jie pradėtų nuo šito ir nuo šito, jie pasakytų, kad P ir Q yra lygiaverčiai dalykai. Yra pokalbis tarp lygiaverčių dalykų. Ir jeigu jie suprastų, kad toks pokalbis yra, kad dvi skirtingos sistemos, kai jos yra skirtingo pobūdžio. Viena žino, kita nežino, bando susikalbėti, tai tada visa šita tampa labai prasminga. Ir tai tampa prasminga. Bet jie sako, ne, Q yra tik tai aproksimacija. Bet tai yra absurdas, dėl to, kad jeigu Q būtų lygų P, tai tada čia niekas būtų neįdomu. Bet čia jokios aproksimacijos nėra. Pažiūrėkit kairiai pusėje. Vėl jūs padauginate. Aš apie juos kalbu. Ne, bet Ir jie kalba apie šitą pusę. o kairė pusė iš. Kairė pusė jūsų čia bus, taip? Čia yra iš tikrųjų yra Ne, aš pats- uniformų. Čia yra dvi mano pusės. Bet tai tada pažiūrėkit vėl tas pats. Iš ko aš galiu skaitiklį ir vardiklį padauginau ir tai kas čia padaryta? Čia yra nieko nepadaryta. Čia yra labai paprastai išvesta. Nu, aš, pavyzdžiui, mano draugas, docentas Vilniaus universiteto fizikas, jis apsidžiaugė, kad aš šitą padariau. Niekas šito tokio paprasto dalyko nėra padarę. Jam buvo nežinoma. Sakyt, turi docentas iš fizikos. Vienas žymiausių fizikų. Ir aš su juo vakar repetavom šitą kalbą. Ir mes čia, suprat, jie labai džiaugiasi šitų, ir mano draugas sako. Čia tiesiog yra protų kažkaip imlumo. Jeigu mes labai dažnai dauginame, dalinam, Ne, tai reiškia, jūs gaunate iš tos trivialios aksiomos, kažką padarinam ir pasakom, kad aš galiu tada matuoti, pavyzdžiui, P iš Q padaryti. Tai yra trivialu, bet čia yra be galo galinga. Tai šito mes negalime vertinti dabar kol kas. Aš užtat savo draugui, žinai, kuris yra docentas, parodžiau, jam atrodė labai prasminga. Ja, tai, Jūs tai nevertinkite. ja, mes vertiname matematinį jūsų tą išvedimą ir sakom, kad jis yra trivialus. Aš sutinku ir trivialus yra galingas dalykas, jeigu tu gali. Trivialus tai reiškia, kad ten nėra jokios informacijos. Jokios. Tai jeigu yra, aš tik tai bandau paaiškinti, kad aš metus mokiausi to Active Inference, perskaičiau knygą 200 puslapių vadovėlį ir panašiai. Ir šito trivialaus dalyko nebuvo. Todėl tai jo nereikia. Dėl to, kad jie jo nežino. Ir taip nemąsto. Vėl, tai jau jūsų hipotezė. Bet jie... Aš bendrauju toj bendruomenėje ir aš galiu tą patvirtinti. Tai, ne, viskas... Jūs, sakyčiau, bendraujat negražiai, nepagarbiai. Ne, dabar jūs, aišku, vėl jūs sakėte teiginį, kurį aš priimu. Priimkite, ačiū. Tai dabar apie Kalmano filtrą. Tai čia vėl tie trys protai. Kalmano filtrą žinote, ar kaip? Girdėjote? Tai taip, be abejo. Aš nežinau, aš klausiu, iš kur aš galiu žinoti. Tai mokomės studentus. Tai ačiū, kad pasakot. Ne, tai... Tai čia yra tas žinojimas, nežinojimas. Jums viskas aišku, jūs žinot. Iš kur man žinot? Aš gražiai paklausiu, aš pasitikrinu. Dabar aš žinau. Gerai. Tai yra numanimas, matavimas, atnaujintas numanimas. Numanimas yra informacija iš pasaulio. Ne?
matavimas yra nesusijęs tiesiogiai su pasauliu. Yra kažkokia vidinė teorija, kuri gali būti iš nykščio išpešta, gali būti su kažkokiu pagrindu, bet vadinasi vyksta atitrūkimas nuo pasaulio. Ir Kalmano filtras juos derina. Ir tai, aš tiksliau, čia yra labai konkretus pavyzdys tų pačių dalykų. Ar jūs įžvelgėte tą panašumą? Čia yra bandymas susikalbėti su žmonėm, tai, bet jūs pagaunat skirtumą, kad va, estimi, tasai numanimas yra labai, čia yra pasaulinis, tas matavimas, čia būtų pasąmonė, čia būtų sąmonė, yra susikalbėjimas ir jisai sąmoningumas juos suveda. Tai yra suprantama. Ir kad reikia tos įtampos, bet tos įtampos nieko nebūtų. Ne? Jeigu būtų vien matavimai, tai tada nesigautų. Pasirodo, kad ta įtampa yra labai vaisinga. Nu, kaip kad ir mūsų ta įtampa gali būti vaisinga, užtat aš truputį nebijau nuoširdžiai pakalbėti. Be įtampos yra, nu, būtų puka. Neatsispirti. Būtų puka. Būtų tiesiog laiko gaišinimas. Aš atsispiriu ir tada galim susikalbėti, bandyti. Galima atsisakyti savo prietarų, atsisakyti savo samprotavimų, mąstyti naujai. Yra kažkokių čia pastabų, nes jūs šitą daug geriau išmanot negu aš. Čia kaip vienas įmanomas būdas, tai jūsų vadinamai įtempai modeliuoti tokia forma. Ir gal dėl tų aksiomų. Čia nėra jokių aksiomų. Suprantate? Čia yra interpretavimas. Mano daktaro laipsnis yra iš algebrinės kombinatorikos. Mes paimam lygtį, mes ją interpretuojame. Tuo interpretacijų nėra aksiomų, čia yra menas. Ta prasme, kad tu pamatai, aš jeigu dauginu, gali būti tarkim, ir jeigu sudedu, gali būti arba. Čia nėra jokia aksioma, čia yra tiesiog mąstymų patirtis, kad va galima įžvelgti ir taip, ir taip, ir taip. Čia yra matematikų patirtis. Jeigu aš galiu savo mintis iškelt, ten psichologijoje, Platonas ar ką sakys, viskas čia yra bilotas. Ir jeigu aš perkeliu į matematikų pasaulį, gerai, jie supras, čia yra neaksiomatizuota, bet mes žinom, kas yra Kalmano filtras. Vis tiek tas žinias, net ir miglotas, užrašyti formą. Jau, ir galima tada bandyti taikyti. Gerai, tai tada kaip su laiku, kiek laiko Turim šiandien baigti. Jau dar porą metų. Tai tada, aš nežinau, ar jūs mane galėtumėte tokį piktą kviesti daugiau, bet galim mokytis bendrauti, gal aš irgi galiu. Tai šitas tris protus suprantu kaip operacijas, ir yra 8 proto būsenos įvairios, ir tada galiu bandyti sulyginti su bot periodiškumu ir su šituo, su kvantinių simetrijų rinkiniais. Bet aš norėjau dėmesį skirti būtent tam, kas svarbiausia. Ar mes galim bandyti susikalbėti, kad yra kažkokie reiškiniai, kuriuos būtų įdomu modeliuoti. Tai tada gal aš maždaug taip ir... Aš gal tiesiog perbėgsiu skaidrius, kad čia prastumėti. Gal tiesiog nebereikia skaidrius. Ne, aš tik tai parodysiu, kas yra paruošta, jeigu domėtumėtės. Pirmiausia, yra tie faktai vidiniai, kokios sandaros yra. Paskui eina kalba apie periodiškumą, jo įvairios raiškos. Paskui yra, čia labai daug, suprantat, apie tai negalim kalbėti, kol nėra jokio kažkokio užkabiname tikrovės. Kad aš kalbu apie tikroviškus faktus, arba patikslinkime. Tai čia buvo kalba, kurią parengiau ir noriu padėkoti savo draugam vasaros repetavimą. Ačiū. Tai iš tikrųjų labai tikslingas seminaras. Tai yra žmonės apskritai, žmonės dirba. Jūs supraskite, kad blogiausia yra, kada lektorius kažką pasakys, jis laukas išėjo. O šiandien buvo diskusijos. Jo, čia galėjau, aš manau, aš tik norėčiau dar kartą padėkoti jums ir visiems, nes čia jūs prieinat mane į savo namus ir jūs leidot man parodyti kitų kampų. Taip, jūs kaip galima kitaip pamastyti. Kampas yra kitoks. Jo. Ir mums įdomus. Mes norime, kažką išmokome, mes sužinojame, kad gali būti ir toks požiūris.
Ir jūs sakėte, kiek 40 metų. Tik. Ir nenorėkit, kad per 45 minutės žmonės tiesiog pagal šitą. Todėl labai ačiū Jums ir jeigu sugalvosite vėl kažkada, tai Jūs dabar jau vėl žinote. Aš su jumis susipažįstu. Gerai. Gerai, tai tada ačiū į dėmesį. Prašau. Thank you for watching this video. Please go to mathforwisdom.com or simply read the description to this video to learn how you can join our Math for Wisdom discussion group and our study groups. Thank you for liking this video, for subscribing to this YouTube channel, and for supporting Math for Wisdom through Patreon.